klesti šitis JL ir jūs žiūrit Urban Beats. Taigi, kovo 12 dieną artėja 5 metų JL gimtadienis. Tai gal pradėkime nuo to, kaip kilo mintis sukurti šitą kompaniją. Iš pradžių tai prasidėjo koncertai savo kaip atlikėjo. Po to pagalvojau, kad gal reikia pabandyti suorganizuoti ir savo renginį. Pakviesti atlikėjus, kurie man patiktų, nu, maždaug didžėjus, atlikėjus, reperius, surasti vietą, garsą ir pažiūrėti, kas iš to gausis, iš tikrųjų. Ir tada įvyko tūsas mano moteris Alkanam Rokly prieš 5 metus ir susirinko daug žmonių. Viskas įvyko, to prasme, koncertai įvyko, didžiai pagrojo, žmonės laimingi, aš laimingas ir pagalvojau, gal tada galima tęsti šitą veiklą su koncertais. O po to, kai jau įsibėgėjo renginukai, tai pagalvojau, gal nieko būtų ir kompaktais užsiimti. Išsileidau savo, išleidau Šamo kompaktą, po to rinkinį ir dabar vėl tęsim šitus dalykus. Ir ką žinau, kadangi tai mano kaip ir hobis, muzika, hip-hopas ir ne tik hip-hopas, tai šitą veiklą vat ir rutuliojom toliau, nuo renginių iki visokių projektų. JL galima pavadinti leiblu, kaip šiandien labai madinga sakyti? Galima iš dalies. Gal tai nėra tik leiblas, nes paprastai aš nežinau, ar leiblai užsiema renginiais. Gal ir užsiema iš dalies šitai, bet leiblų galim vadintis, nes leidžiam albumus, bendradarbiaujam su atlikėjais, su visais tam. Ar yra tas kažkoks tai bendras atlikėjų grupė, kuriai tu, sakykime, stovi vidury ir padedi išleisti albumą? Ar jokio skirtumo, kas pas tave gali kreiptis? Jokio skirtumo. Iš pradžių kaip ir bandėm, žinai, daryti, to prasme, ten prisijungi ten prie mūsų kėvos, tai ten JL, atlikėjas, tipo. Bet iš tikrųjų, gal nereiktų grupuoti, kas ir kam priklauso, nes Lietuva maža ir čia visi yra atlikėjai gan savarankiški ir gal nėra reikalo iš vis priklausyti kažkam, nes užsiminė apie leidybą, tai kiek JL iš viso turi gyvų produkto išleisto? Kompakto? Jo. 1, 2, 3, jau 4 su Fenia ir dabar irgi jau planuojam ir singlą greit išleisti per mėnesį laiko dar vieną. Po to sporo albumą leisim greičiausiai, nu ir toliau vystysim. Šiaip su leidyba buvom sustoję, nes ten ir keitės ir pas kitus gaminom ir visai kitaip ten viskas vyko, dabar visko patys užsiemam, kompaktus patys užsakom, patys išreklamuom, patys parduodam. O finansiškai taip smokame? Nu šiaip kaip ir su renginiais, žinai, jeigu ateina žmonių į koncertą, už bilietus, tai tada apsimoka iš tikrųjų, su visais atsiskaitai, dar gauni kažkokį tai pelną, gerai praleidi laiką, tas pas ir su kompaktais. Jeigu padarom kokius 200 kompaktų ir juos išperka visus, nu tai galima pavadinti, kad galima iš to dar kažką tai supranti, bent užsidirbti, ką galima vėl toliau investuoti tą pačią veiklą. O jeigu neatsiperka, tai tada stoja visi reikalai. Kai buvo sumastęs irgi čia Tarantino klube gyvo garso koncertą su grupė Migloka, tai planų buvo padaryti visą ciklą. Bet padarai renginį, pakvieti gerą grupę ir jeigu nesusirenka tiek žmonių, tai viskas sustoja tos idėjos ir negali toliau eiti. Tai čia daug kas ir nuo pačių žmonių priklauso. Jeigu jiems to reikės, renginių, kompaktų, tai jie bus. Jeigu nereikės, tai jų ir nebus. Mes tada visi internetą nemokamai praras aurą tą visą veiklą. Kokie didžiausiai, sakykime, tavo paties džiugesiai yra per 5 metus šitos? Kas labiausiai galėtum pasakyti, va šitas projektas ar ten renginys man labiausiai įstrigo? Tai buvo renginių tikrai nemažai ir kad ir
Pavyzdžiui, žinai, daugelis renginių turi savo dvasę, savo tokią nostalgiją. Ir pirmieji renginiai, ir vėliau sekė, ir dabartiniai renginiai. Nu, visi iš tikrųjų turi savo kažką tokio, grinai, vat, kas ant širdies, žinai, būna. O minusai? O minusai? Minusas tai vienas buvo. Bet toks buvo, kad išteko ilgam. Čia buvo Moulin Rouge, kai dariau. Ten samata buvo apie 20 tūkstančių. Wow. O pinigų buvo gauta ten, nežinau, pusę gal. Ir tai dar ten. Ir tokie minusiniai dalykai, neatšoka fantazija toliau kažką tai daryti? Atšoka, o po to atšoka vėl atgal. Praeina kažkiek laiko, žinai. Negali žmogus stovėti vietoje visada ir nieko nedaryti. Reikia tobulėti, reikia daryti, reikia užsimti tą veiklą, kad ir kūrybinę, ten organizacinę, bet, nu, reikia. Jeigu pasidėčiau 2 savaitės nieko neveikdamas, tai aš galvočiau, ką čia veikti, ką čia daryti. Jau praleidai keliauja su nestu šitu, sakykime, ne? Kuriam laiko daugiau skiri, ar savo kūrybiniai veiklai, ar būtent jau? Bandau ir taip ir taip. Bet tai kūrybai tai reikia ras ne tik laiko, bet ir tokio, žinai, nu, atgrinai noro kūrybai atsisėsti, parašyti, prie muzoną pasidėti kažką. O su renginiais paprasčiau, nereikia. Žinai, būtent to momento, kada tu nori rašyti ar kažką, galima veikti bet kada, bet kurią dieną gali daryti kažką, kas susijęs su renginiais, tai yra biškį lengviau. O šiaip, ką žinau, dabar ruošiu ir albumą savo naują su Brūkštum, ir po to dar solinis bus albumas. Gal daugiau informacijos? Ir kažkaip norėtus daugiau laiko tam skirti iš tikrųjų. Bet nelabai gaunasi. Nes? Pagrindinės priežastis? Nes. Gal, žinai, tinginys esu. Iš dalies. Iš dalies ne, o iš dalies, ta prasme, negaliu suspėti visur. Plius darbai visokie dar yra kitokie. Ir... Vasario 19 bus Fenikso albumo pristatymas, kurio leidybą užsiėmė tu pats. Albumo viršelis yra velniškai gerai padarytas, apskritai koncepcija. Čia šiaip tai Fenios daug yra nuopelnų, iš tikrųjų, nes jisai praktiškai paruošė visą produktą. Ir viršelį padarė su dizaineriu, ir netgi masterį padarė, ir to prasme, ir aplamai Fenio daro, tiesiog jam reikia biškį gal padėti. Nu, vat kaip leiklas, mes galim, to prasme, investuoti, padėti reklamuoti, padaryti koncertą, žinai, bet Fenė maladės, pats daug ką padarė. Nu, sakykime, neišduosim tų povandeninių srovių, kai kainuoja išleisti kompaktą, bet tai kainuoja nemažus pinigus šiaip iš tikrųjų. Nu jo. Ir to prasme, tu nebijai, kad, sakykime, kiekvieną kartą leidimą, sakykime, kompaktą, kad fist ir neišeis, neparduosi ir vėl sėdėsi namie apsiklėvęs kompaktais. Nėra tokio matomo. Kulės metus laiko, ne? Ten dėžiai kokia. Jo. Nu, tai čia negali žinoti niekada. Bet tai čia kaip pokeris. Žaidė ir turi rizikuoti. Bet gali blefuoti pokeryje. Gali blefuoti. Kompaktas ko gero nelabai. Tie, kurie blefuoja, greit iškrenta. Sakiai, sporo albumas irgi išleisti, ne? Nemanai, kad... Jo, mes šnekėjom dar, ta prasme, negarantuoju 100%, bet, ta prasme, laukia mamanio skrečių. Yra viršelis, yra gabalai, jau visi masteriai padarysim, to prasme, galima jau leisti. Nemanai, kad va šiai dienai pačių kompaktų gamyba yra labai sustojus. Netgi ne tiek Lietuvoje, bet visam pasaulyje. Sustojus. Jo, ir...